Patentų paieška. Naujai sukurtos technologijos yra patentuojamos. Patentas – valstybės išradėjų suteikiamos išskirtinės teisės į jo kūrinį. Patentų galima ieškoti Lietuvos Respublikos patentų duomenų bazėje, kuri prieinama per Lietuvos Respublikos valstybinio patentų biuro tinklalapį interneto adresu vpb.lt. Lietuvos Respublikos patentų duomenų bazėje yra duomenys apie paskelbtas nacionalines patentų paraiškas ir išduotus patentus. Paiešką lengviausia atlikti pagal patento numerį arba paraiškos numerį. Taip pat galima atlikti išplėstinę paiešką. Išplėstinėje paieškoje galima ieškoti patentų pagal daugiau kriterijų. Pavyzdžiui, įrašant pareiškėją, savininką arba išradėją, nurodant žodžius pavadinime, paskelbimo datą ir panašiai. Atlikus paiešką pagal jūsų nurodytus kriterijus, gaunami paieškos rezultatai. Rezultatuose pateikiamas paraiškos numeris, patento numeris, išradimo pavadinimas, pareiškėjas, teisinis statusas, kuris nurodo, ar patentas galioja, ar panaikintas ir panašiai. Spustelėjus ant patento numerio, matysite daugiau informacijos apie patentą bei galėsite perskaityti patento aprašymą. Lietuvos Respublikoje įsigaliojusių Europos patentų duomenų bazėje pateikiami duomenys apie Lietuvoje įsigaliojusius Europos patentus, kuriuos išduoda Europos patentų tarnyba. Šioje duomenų bazėje duomenys atnaujinami kiekvieną dieną. Čia pateikiama informacija neturi juridinės galios ir teikiama visuomenės informavimo tikslu. Taip pat patentų galima ieškoti Europos patentų tarnybos ESPNet duomenų bazėje. Tai kasdien atnaujinama duomenų bazė, kurioje galite rasti daugiau nei 100 milijonų patentų iš viso pasaulio. Plačiau apie šią duomenų bazę galite pažiūrėti vaizdo medžiagoje, kuri pateikta komentare po šiuo vaizdo įrašu. Patent Scope – duomenų bazė suteikianti prieigą prie pilno teksto tarptautinių paraiškų jų paskelbimo dieną. Taip pat prie dalyvaujančių nacionalinių ir regioninių patentų biurų. Patent Pack – chemijos srities duomenų bazė, skirta greitai interaktyvių viso teksto patentų paieškai. Ši duomenų bazė suteikia prieigą prie apytiksliai 18 milijonų viso teksto patentų iš 46 pagrindinių patentų biurų visame pasaulyje. Free Patents Online yra atvirosios prieigos duomenų bazė, kurioje galima ieškoti patentų pagal mokslo kryptį. Ir Google Patents – paieškos sistema, kurioje galima ieškoti patentų pagal reikšminius žodžius. Sėkmingų paieškų –